nežinau, Jonai, ar įmanoma labiau akivaizdžiai sent, nei kad prieš podcastą žiūrėtum Viliją Blinkevičiūtę. Čia jau viskas, čia jau tau reiškia pareina senatvės pensija, sodra ir kiti klausimai. Aš matau, aš ne savo norą, man čia tiesiog išmetė, vat net ir prašt yra, suggest, I be suggested for you, reiškia, jau reiškia, Facebookas jaučia, kad aš tampu socdemas. Gal galim parekomenduoti visiems iš karto Laisvės TV ir naujausią pokalbį su Vilija Blinkevičiūtė. Urbonaitė kalbino, ne? Jo. Kieta labai, man patinka jinai. Tokia nauja superstar politiniai žurnalistikoje. Jinai šiaip jau daug metų dirba apžvalgininke, bet vat aš dabar ją po truputį pradedu pamilti ir netgi galvoju jai pasipiršti. Bet kodėl jom visom reikia būti piktom? Todėl, kad pikta moteris. Rita Miliūtė, nemira Pumpriskaitė. Aš to turiu atsakymą. Čia vat irgi naujas žmogus televizijoje, ne, naujas galbūt veidas, jinai daug metų kalba, komentuoja tos įvykius, bet ateina ir pikta irgi iš karto. Todėl, kad pikta moteris mums iš karto asocijuojasi su griežta ir valdinga mama, kurią mes labai mylim. Mums lietuviams reikia piktos, valdingos, griežtos tetos. Dalia Grybauskaitė, pavyzdžiui. Kodėl Dalios Grybauskaitės mes taip visi vėl norim? Atsakau, dėl to, kad tai asocijuojasi su griežta, valdinga mama, kuri... Jeigu kas suvaldys situaciją. Tai viskas tvarkoja, tai žinai, valdyti šalia reikia. Ritali, reikia griežto kumšio. Bet kodėl reikia to griežto kumšio, kalbinant žmogų? Kartais aš tuos pokalbius žiūriu, vat, kur sakau, čia tokios veteranės, žinai, tos senos nevilkės, lapės, gal sakyk, mane žurnalistikos. Krepelės. Ir su tokiu pykčiu, žinai, kiekvieną kartą atrodo ten to žmogų, nori su kažkokiu volu pervažiuoti. Kodėl? Čia tai politikui reikia? Tai... Jūs, man atrodo, nori būti Jekilaičių, bet joms nesigauna. Būti geram Jekilaičių ir tada gaunasi taip. Jo. Bet vis tiek myli Miliūtę, ar ne? Nebemyli jo. Skonio reikalas, ne? Klausykit, o brazdėki mylit, kaip vis dar Dievą tėvą, šventą dvasę, ar jau labiau mažiau. Taip, bet aš galvoju, šitam kambarėlį... Šitam jaukiam, mielam kambarėlį niekada nebuvo pernelyg meilės. Karolis šią vasarą. Taip, Karolis mylėtojas didžiausias. Bet buvo jausmas man šį savaitgalį, kad išvažiavo mano mergina iš namų, susirinko daiktus, šiuo atveju mano žmona, ir aš dabar jau ją matau su savo... Žmona, rimtai? Nu, su vat, Mikaičiu jau jinai fotografuojasi. Man buvo toks jausmas, kad kažkur tai jau atostogauja su... Kaimynė. Kaimynė su buvusiu mano draugu. Man labiau kaimynė turėjo vieną vyrą, dabar išsikėlė toks jausmas būdo, šeštą aukštą pasakyti. Prašalaitį čia, laiko klausimas, kada Brazdeikis bus čia, kada jisai bus kažkur kitur. Man tai nebuvo, kad jisai būtų visiškai žalias toksai, kad jau čia taip įsimylėtum ir labai liūdėtum. Tai šiaip geras pavyzdys, vat kaip nuo meilės iki neapykantos jau Žalgirio fanų, ar ne tik Žalgirio, šiaip krepšinio fanų komentarus Instagram'e skaitai. Ir tu jau matai, kaip dar ką tik tenai numylėtinis arba bent jau mylimas, dabar tu. Von, lauk, tu gali čia net, jau čia tave nušvilpsim, kai tu čia grįši, tau jau čia ne piragai, broli. Tai nieko keisto, tai yra fanatai. Fanatai tokie jie yra, žinai. Pas juos iš kart. Fanai. Fanatai. Fanai yra ir fanatai. Antai dabar reikingiausia iš to situacijos tik tais, kai... Olimpiakos su Žalgiriu žaidė ir nufilmuotas, kaip Brazdeikis kalba su Mokisiku ir Žalgiris užsirašė small talk, tai tos nebuvo, man atrodo, trumpas pokalbis tiesiog apie reikalus buvo jau apie tai, kad aš to komandos draugas esu nuo rytojaus. Galim paanalizuoti tą situaciją. Šiaip, tai, kad Žalgiris vežėsi Brazdeikį į Kiprą, į draugišką turnyrą, finansavo, kaip Romanovas pasakytų, prafinansavo kelionę, tai yra skrydis, gyvenamoji vieta, traktavo, kaip Brazdeikio pasiruošimo sezonui, rodo, kad Žalgiriui tai buvo šokeris, kad tai buvo netikėta, nes jeigu tu žinotum, kad jau tavo žaidėjas su Olimpiako su viena koja susitaręs, tai tu nesivežtum jo į draugišką turnyrą. Bet kodėl? Kaip tik tai dar daugiau klausimų sukeltų. Nu, akivaizdu, kad tokie dalykai per dieną neįvyksta, tai derinama turėjo būti kurį laiką. Ir kartai, žinai, ta prasme, net nu nebijoju, ten, pavyzdžiui, Žalgirio medija komanda, nu jie tikrai nežinojo, apie ką ten tas pokalbis. Dabar, kai tu žinai, atsukį juostelį atgal ir jau mes žinom, kaip viskas įvyko, nu tai tikrai čia gali sakyti, jau ten Hebra kalbėjosi apie tai, kaip jie vienoje komandoje žais. Tai ta žinia, aš manau, tikrai nebuvo Žalgirio nuėję iki medija komandos. Gal net žaidėjai ne visi žinojo, kad taip yra. Aš tai manau, kad daug kas nežinojo, nes dar prieš, nu atsimink, prieš kokias dvi savaitės mes... Šitą temą irgi pagliaudėm truputį, kad Olimpiakosas klibina Brazdeikį, bet tas klibinimas tuo metu buvo toks labiau užklausos pobūdžio.
Pirėjo komanda, paklausė Žalgirio, ten kažką tai apie Brazdeikį, tas stilo nurimo ir nieko daugiau. Juk mums ir tai buvo paaiškinta tuo metu, nes mes irgi pradėjome iš karto knistis, kai pasirodė pirmi žiburiai. Pradžioje ten Graikijos žiniasklaidai kažkas tai sumirgėjo, tada Donatas Urbonas užklausė irgi čia vieno kito ir mes po truputį pradėjom knisti. Bet tada taip nusiraminom, nes ir Žalgiris pakomunikavo taip tyliai ramiai tarp uždarų durų, kad viskas konsultacinio pobūdžio, daugiau tik tai užklausa, nieko daugiau. Aš tai manau, kad čia, žinok, Graikijoje tiesiog, ne Graikijoje, Kipre suaktyvėjo tas pokalbis iki maksimumo. Aš taip spėčiau. Kiek aš girdėjau, tai tas... Kitu atveju Žalgiris jau dabar turėtų naujoką. Aš taip sakyčiau. Jeigu tai buvo seniai nuspręsta... Aš kiek aš girdėjau, tai buvo labai suaktyvėjimas Olimpiakos po to, kai Makisiko situacija tapo neaišku, kada jis galės grįžti, sveikatos problemos ir tada prireikė jiems, nes Olimpiakos ir taip ieškojo žmogaus į perimetro liniją ir dar Makisiko trauma, tai suaktyvino, Žalgiris nuo pat pirmos pozicija buvo jų ta, kad yra sąlyga ta, kad jau, kadangi visi terminai įsigalioja, be pusės milijono eurų mes niekur nepaleidžiame. Tada tuo metu atrodė nerealiai tie skaičiai iš Olimpiakos pusės, bet kai atsitiko Makisiko situacija, visas sąlygas įvykdė Olimpiakos, Žalgiriui nebuvo kaip kita ką daryti, kaip tik sutikti. O kada Makisikui čia atsitiko? Čia porą savaičių irgi kažkas tarpė. Tas visas nežinomybė, ar jisai galės pradėti sezoną. Tai... O kodėl, sakai, Jonai, nesutiktum, kad jeigu Žalgiris būtų jau seniai žinojęs, tam pasiruošęs, kad dabar nebūtų jau naujokas kažkoks. Aš tai manau, kad taip nes, ir būtų. O kaip tu rasite greitį žaidėją tokio lygio? Nu, vienas dalykas, paprastai, žinai, kaip rado Izėją Taylorą, kaip rado Polonarą, kai reikėjo staigiai. Tai Žalgirisgi sako, jie turi tą sąrašą žmonių visada. Jeigu kažkas atsitiktų, yra, man atrodo, Paulius Motiejūnas net pasakęs. Jeigu kažkas kažkam nutinka, mes visada turim tą sąrašą, pirmą opciją, kur iš karto Telegram kanale ar per faksą susirašom. Sezono eigo yra turbūt kitaip. Čia, nu, vienas dalykas, niekada tie dalykai nesidaro per dieną dvi. Nu, tikrai, tai kažkokios tai kalbos jos vyko. Ir dabar tik turbūt klausimas, kada viskas buvo pabaigta galutinai derinti. Galbūt va, ta pabaiga ir artėjo prieš kelionę į Kiprą ir visiškai aktyvavosi Kiprė. O čia dabar tai galima spėliot. Gal Žalgiris turi opcijų, variantų, kur, pavyzdžiui, gal ar jie turi palaukti kažkokią žaidėją. Gal, pavyzdžiui, yra žaidėjas, kuris geras, kuris atvažiuotų, bet jis, tarkim, Amerikoje dar vis šaudosi NBA kontraktą, dar jis nėra pradės ten tikėjimo ir vilties, kad jisai kažką NBA gaus. Tai pavyzdžiui, gal toksai, žinai, nes ar dabar Žalgiriui verkiant reikia žaidėjo, kaip reikėjo vietoje Evanso Taylor'o, kur reikėjo dabar pat, žinai. Ar jiem dabar pat reikia pakeitimo Brazdeikiui? Aš nemanau, jie gali pradėti be šitos pozicijos žaidėjo. Nu, tu gynėjai užtenka. Ir žiūrint į tą laisvųjų agentų rinką, tai jinai labai tokia siaura, jeigu tu žiūrėtum į Europą, šiaip sakė, kad agentai dabar vienas po kito siūlo savo žaidėjus Žalgiriui, bet tie žaidėjai tokie, kurie nelabai gal atitinka Žalgirio norus, kai dabar norėtų turėti, žinant, kokia pinigų suma yra laisva, tai... Žalgirio... Čia, dabar Prepeličius, mačiau irgi jo, mūsų bainklius očetuose, visi čia įtarkuoja, kas čia bus, jeigu bus Prepeličius? Neduoktų dievę. Apie ką mes šnekam? Neduoktų dievę, jau tada geriau nieko arba palaukti sezono vidurio, kol atkris kas nors. Jo, nes ten tokie gentai iš Eurolygos pernai, tai Prepeličius... Hollinsas ir, žinai, aišku, Higginsas, tu matai visą laiką ryškiausia, didžiausias jo klausimas dėl to sveikatos, bet aš iš karto, kai šita situacija atitiko, toks pagalvoju, Higginsas jo laisvas ir tu prisimeni, ką Kazis Maksvytis pernai sakė, dar pažiūrėjau, kada tai buvo, kovo pirmą dieną prieš rungtynės su Barsa gavo klausimus spaudos konferencijoje Kazis, Corey Higginsas ir Nikola Miročius individualiai nežaidžia geriausių asmeninių sezonų, ką šiuo metu būtų galima išskirti kaip Barcelonos lyderį. Ta Kazis net nesumirkėlė, sako, jei reikėtų iš Eurolygos pasiimti vieną žaidėją kitiems metams, imčiau Corey Higginsą. Mane žavė jo charakteris ir žaidimo stilius, nesvarbu, kad yra veteranas ir turi šiek tiek traumų. Jis yra talentingas tiek polimetė gynyboje. Tai... Dar vakar šitą skaičiau, Marius Milašius, man atrodo, kolega pasidalino senų įrašų, aha, ne? Nežinau, ar aš tiesiog atsimenu, nes aš buvau toj komfoj, tai aš atsimenu. Tai aišku, Higginsas, jeigu tu žinai, kad jos sveikatos situacija yra gera, tai aš nu, geresnio variantų nežinau, čia man Higginsas vis dar yra elitas, bet didžiausias klausimas, kai tau prasideda nugaras problemos, kokia yra tavo ta sveikatos situacija, tai čia ir turbūt yra tas pagrindinis dirgiklis, nes toks, kai Higginsas turbūt jau būtų senai pasirašęs kontraktą, jeigu viskas būtų gerai. Jam tik nugarą, ne keliai. Pagrindinis, tai man atrodo, nugara buvo dirgiklis. Mhm. Nes jeigu nesveikatos klausimai, tai turbūt Corey Higginsas jau su žaliai balta apranga apšilinėtų. Čia Nemuno saloj. Manau, klausimų nebūtų, nes čia toks laisvas agentas. Nes babkių tai turim. Dabar toksai, žinai, kur... Babkių tai turim, wow. Kur realiai, jeigu pusę milijono yra išpirka, Brazdeikio kontraktą 700 tūkstančių. 8 gal net. Ar 800. 800 tai mes čia Scottie Wilbekiną galim
išsipirkti. Ir žinai, ir dabar taip, taip žiūrinti tos skaičius, realiai, jeigu ta suma iš tikrųjų yra 500 000, panašu, kad jinai yra, ir tai visai realu šiaip, nes iš tikrųjų visi terminai buvo praėję, Žalgiris galėjo šaukti, ką tik norėjo, jeigu jie taip šaukė, tai čia pagarba iš tikrųjų Žalgiriui, kad jie tokią sumą numetė, tai dabar skaičiuojant, Brazdeikis, jeigu pernai uždirbo 6 PM, kažkas tokio, tai Brazdeikio tie metai iš esmės kainavo 150 Žalgiriui. Bet čia yra investicijos graža, sakyčiau, labai nebloga. Žinai, ne, kur... 500 000 apskritai gera išpirka. O čia jau tokia, kur neliūdna. Tai tu pagalvok, čia turbūt yra antra didžiausia Žalgirio gauta išpirka už žaidėją. Antras Brazdeikis, pirmas Hartenšteinas, kito neatsimenu varianto. Antras, žinai, kas iki šiol buvo, irgi labai panašioje situacijoje. 2012 metais irgi pačioj pradžiai sezono, rugsėjo galą, spalio pradžia, Mantas Kalnietis į lokomotyvą, tuo metu 450 000 lokomotyvą sumokėjo Žalgirį už kalną. Tai va, tai, jaučiasi. Tai aplenkė Kalnietį, jeigu tas 500 000 yra teisinga. Aišku, ten buvo kita situacija, ten buvo Kalnietis tiesiog tapo nepagidaujamas, kai nesutiko su Romanovai į rinkimus ir nesutiko būti jo partijai. Tai Romanovas jį pardavė, supranti, už gerus pinigus, o čia Brazdeikiu, nežinau, Saulės norėjęs daugiau, nuo Kazio pabėg norėjęs labiau. Girdėjau versiją, kad jam ir labiau norėjosi trečių numerių žaisti, ne antrų, bet žiūrint į Olį sudėti, ar ten tikrai trečioji yra daugiau minučių negu antroji. Man atrodo, jam antro reikia labiau vis tiek, ne? Nu, jis įsivaizduoja, kad su Papa Nikolau trečių bus daugiau, bet su Barcoku, jeigu jis įkalbėjasi, tai turbūt taip pažadėjo, bet ir girdėjau, kad ta versija yra, kad jiems nelabai norėjo antrų toliau žaisti, tai plus 1 000 000 eurų, tai tavo alga dar labiau išauga. Ir šiaip toks atrodo, kaip ta naujiena perkūnas iš giedro dangaus, bet viskas susisteminus, tai man atrodo daugiau pliusų Žalgiris šitos vietos gauna, galim dabar pažiūrėti, minusas pagrindinis tai yra, kad prieš pat sezono startą ir rinkoje tų gerų gynėjų yra trūkumas, gali reikėti rizikuoti šitoje vietoje. Tas minusas turbūt, kad antras sezonas visi tikėjomės, kad Brazdeikiui bus solidesnis gerokai Europoje, čia irgi mes nesužinosime dabar, kaip jis būtų atrodęs Žalgirėjų. O pliusai, tai faktas, kad tie pinigai 500 000, tai, nusakau, Hartenšteinas gal 600 000 Žalgiris gavo už NBA klubą už Hartenšteiną, tai 500 000 Europoje yra nu, labai dideli pinigai išpirkos. Tačiau faktas, kad 500 000, nes ja. Čia tikrai čia žinomas skaičius yra. Ja. Nes niekas jo šiaip oficialiai neskelbė. Jo, ja, bet girdėjau, kad 500 000. Paskaitus rašė irgi apie tai. 500 000. Bet tai nėra oficialu. Ne, tai oficialu niekada nebūna. Krepšinio žinios LT rašė, kad 200 000. O kas tu toks, kad tu jau čia perspjauni krepšinio žinios LT šaltiniais? Šitą reikia garsiai vardinti. Krepšinio žinios LT reikia sukišti užpakalį to tinklapio autoriui. Nes tai yra... jam nes... pačiam jo kūrinį. Taip. Jo užpakalį. Jo, visiem, oh, wow. Ir visiem, kurie ten rašo, ar kažkam, ta prasme, tokio melo rinkinio Lietuvos sporto žiniasklaidos istorijoje nėra buvę. Visi, kas skaito krepšinio žinios LT, žinokit, kad jūs tiesiog kiekvieną mielą dieną kažkas apgaudinėja, mausto, dursto ir visaip kitaip durnina. Tai žodžiu, tai yra dugnas tiesiog. Krepšinio žinios LT yra vakaro žinios senų laikų, ne? Žiauriau. Ta prasme, vakaro žiniose buvo rašydavo, daugiau... Grybauskaitė buvo apsišyko, buvo tokia lygio antraštė skaidavo. Žinai, aš net nebėjau, kad... žinai, bet ir jinai nešikdavo. Ten būdavo daugiau tiesos negu krepšinio žinios LT. Čia yra mėšlas. Jo, tai ta išpirka, bet ir šiaip atsilaisvina brangiausia žaidėjo vieta ir mes vis tiek 800 000 Žalgiriui yra nu, labai dideli pinigai ir mes vis tiek nebuvom tikri, ar Brazdeikis yra vertas tų pinigų ir būtų tas brangiausias komandos žaidėjas, daugiau tai buvo su avansu ir sakomas, kad lietuviškas pasas. 500 000 gauni ir jeigu ir Brazdeikis atidirbtų tos savo pinigus, užžaistų kaip 800 000 žaidėjas per sezoną, tai tu jau kitą vasarą jokios išpirkos negautų. Tai čia vėl grįžtam prie tos piniginės pusės, kad Žalgiris nu, iš tos finansinio aspekto labai gerai užlašė. Kitas dalykas, girdėjau, kad pati Žalgirio stovykla nėra ten viskas aišku, kaip ten su ta traumelė yra, nes gali būt, kad būtų ir be Brazdeikio ar taip pradėję sezoną, nes o tos rinkiniai patirtos traumos dar ne viskas atsistato ir galbūt jeigu ir pradėtųsi sezoną nuo pat pradžių, tai tikrai ne 100%, tai tas traumos klausimas irgi kažkiek padarė įtakos, kad Žalgiris pernelyg neišgyveno dėl to praradimo. Nu ir šiaip dabar galvoju, jeigu Žalgiris atlaisino per 1 000 000 eurų, jeigu viskas būtų net anksčiau susiklostę, tai tokių žaidėjų man atrodo, kad Brazdeikis yra geriausias žaidėjas žaidžiantis su kamoliu. Žalgiris šiemet yra sukomplektuotas kitaip. Kamolį turės Mitrolongas ir Kinas Evansas.
Brazdeikio to kamulio vėl bus mažiau, mes galime atsiminti, kaip Brazdeikis atrodė šalia Evanso ir kaip atrodė po jau Evanso. Taip, gal kažkiek ta adaptacinis laikotarpis prisidėjo prie gerėjančio Brazdeikio žaidimo, bet vis tiek Brazdeikis prie žaidėjo su kamuliu nesijautė taip gerai, kai ir buvo kitas ball handleris. Tai mano nuomonė, kad Žalgiris galbūt labiau neturėtų paieškoti kitokio stiliaus žaidėjo, negu buvo Brazdeikis, toks žaidėjas, kuris gerai žaistų be kamulio daugiau, kuris sugebėtų gerai įkitinėti baudos aikštelę. Tai jeigu viskas būtų anksčiau taip susiklostę, tai aš net nebijoju, kad Žalgiriui idealus pakeitimas į Brazdeikio vietą čia būtų Rokas Giedraitis, kuris yra tokio plano žaidėjas. O Darūnas Hilliardas? Hilliardas irgi jisai mėgėjęs būti daugiau su kamuliu ir kiek girdėjau, tai jis nelabai tinka Kaziui Maksvyčiui. Šiaip, labai daug girdėjęs esi prie šitą. Ir apie tai jau anksčiau girdėjęs apie Hillardą, ne apie šį dabartinę situaciją, bet iš praeito sezono, kai mes ten kalbėjome apie Hillardą, tai tuomet buvo sakyta, kad Hillardas nelabai Kazio žaidėjas, nežinau, kad bent kažkas pasikeitė. Aišku, jisai turi čempionų lygos kontraktą. Šiaip iš tikrųjų gera tavo mintis dėl to, kaip Brazdeikis būtų atrodęs šalia žmonių, kurie daugiau kamuolį savo rankose turi, nes jo mes labai greitai pamiršom, kad iš esmės Brazdeikis, kai Evansas ten buvo pagavęs tą gerą bangą ir tikrai dominavo Eurolygoj, Brazdeikis tuo metu buvo šešėlį. Ir tik Evansui iškritus, jisai iškart ant savęs ėmėsi, daugiau su kamuliu buvo ir buvo visai kitas Brazdeikis. Kita vertus, aišku, vis tiek, nu, būtų buvę įdomu pamatyti, kaip atrodytų šita Žalgirio gynėjų linija, nes jinai tikrai atrodė solidi. Mes šnekėjom, kad su tokia gynėjų linija tu gali to paties Evanso laukti iki sausio mėnesio, kol jisai pagaus įgis. Jau nebegali. Panašia, dabar jau nebegali, dabar jau turi iš karto reikalauti iš jo daug. Kita vertus, man patiko viena mintis mūsų BM Plus čete, kur Hebra pacitavo šitą situaciją, sako, Diatlovas, ne, iš Černobilio, not terrible, not great. Jo, šitą visą situaciją, žinai, tokia, kur, okei, būtų, tikrai būtų buvę įdomu pamatyti, kaip šitą gynėjų liniją būtų veikusi. On popieriaus, na, tikrai atrodo gerai. O žinai, kaip būtų veikusi? Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Iš esmės, mes galim lozungais pragalbėti visą podcastą. Tai va, bet 1,300,000. Ta prasme, tai yra ta pinigų suma. Aš galvoju, kad Žalgiris turėjo sumokėti dar 80 tūkstančių už tai, kai jis buvo rinktiniai. Ir nes, pavyzdžiui, Mažeikiai turėjo sumokėti Vaidu Kariniausku už tą mėnesį, kai jis prasitrynė su rinktinė ir perėjo į Vulstą, tai vis tiek turėjo tas 10 tūkstančių Mažeikiai sumokėti Kariniausku. Čia kalba, ar mes turėsim bent už mėnesį Brazdeikį sumokėti? Jo, tai manau, kad turėsim, nes nu, kontraktas įsigaliojo nuo rugpjūčio mėnesio, dabar rugsėjo galas, man atrodo, tos 80 tūkstančių reikės sumokėti Brazdeikį. Bet, okei, okay, tai jisai iš Kipro varė iš kart į Atenus, kaip suprantu, bent jau taip jis kalbėjo. Kažin, grįž dar daiktų susirinkti, ar jau užsakys kokį, žinai, nežinau, pervežimo paslaugą. Tai palauk, tai aš manau, jisai turi merginą Kaune, ar ne, ar aš kažką painioju. Bet jo merginą kanadietė. Jo, bet jau. Tai vis tiek, ar su juo skrido, tai gal jis parskris susirinks, nu ką mes čia analizuojam, koks skirtumas. Ne, čia labai įdomi analizė padaro. Bet man įdomu dar vieną analizę, žinai. Nu vis tiek, tu esi komandoj, ten komandžiokai, žinai, viską klijuojas. Ir toks vienas, žinai, prieš sezoną. Vyriukai, nežinau, kaip čia pasakyti. Kaip šitą naujieną pranešė komandai, žinai, tipo komandos draugam, nu vis tiek, tai yra, tarsi turėtų būti ar ne artimiausių žmonės, su kuriais tu daug laiko praleidi, su nemaža dalimtų antras sezonas su jais būn ir toks, žinai, ai, gerai, davai, paskutinį šviesą išjungi. Ta prasme, kaip tai atrodo? Aš tai tiesiog paimčiau iPhone'ą, YouTube, jungčiau, išeinu, palieku tą vieną pik, Kernagio, iškelčiau ir sakyčiau, sorry, šaikai, yra kaip yra. Viskas. Aš tiesą sakant, nemanau, kad jau Brazdeikiui, tai kam, bet Brazdeikiui amerikietiškiausiam visų laikų, amerikoniškiausiam visų laikų lietuviui Žalgiryje. Turbūt, kad suvokimas, kad it's just a business baby, yra tiesiog įgimtas. Ir nemanau, kad jisai turi kažkokią tai didžiulį išgyvenimą uždarant žaliai baltos rūbinės duris. Šiaip tai, aš tai norėčiau, kad tas heitas jam irgi būtų toks pamatuotas ir gal net, kad jo apskritai nebūtų, nes tai yra Lietuvos rinktinės žaidėjas, lietuvis, neatsisakęs žaisti rinktiniai net ir po visų šitų sudėtingų sezonų ir nuovargių, apie kuriuos tiek daug buvo kalbėta. Ir žinai, krepšinis pirmiausia yra biznis, kaip sako Remigijus Milašius. Trumpa žaidėjo karjera. Jeigu tu gali pasimti per 2 metus 600 tūkstančių ar net per 3 metus, ten 2+1 kontraktas, 900 tūkstančių daugiau negu Žalgirį potencialiai, ar aš bent jau 800 tūkstančių, tai tu tikrai imi. Čia ne NBA, čia yra dideli
pinigai, tokie pinigai yra dideli, tokie skirtumai yra milžiniški. Lengva pasakoti tiems, kurie, žinai, NBA 2K geriausiu atveju žaidžia, o ne profesionalų krepšinį, kad ir toje pačioje Eurolygoje. Net Jamie Hayto tai visai neturėtų būti, nes čia daugiau netgi klubo reikalai, Žalgiris kontraktai įsigalioja, Žalgiris galėjo sakyti, mes jau tiesiog jokios pinigus neparduodam, nes nu, tas nebenurodyta, jau tavo kontraktai jau yra įsigaliojęs. O tai ta išpirka Žalgiris įrašė jau, išpirko net nebuvo numatyta, įrašė per derybą su Olimpiakosu. Taip, tai čia sakau, Brazdeikis, okei, sutinka perėti jam žinoma didesni pinigai ir panašiai, tai tas irgi suprantama iš šio pusės, bet Žalgiris tiesiog galėjo kategoriškai neišleisti ir nebūtų jokio kriminalo, būtų Brazdeikis toliau likęs ir žaidęs. Bet už ką Žalgiriui respektas, kad vat, nenusipigino iki ten kokių 200-300 tūkstančių? Pusę lemo duodat? Pasimkit. Nu, tada jau neapmaudu. Šiaip Brazdeikis turbūt yra geriausia, ką galėtų atiduoti, sutaupydamas daugiau nei milijoną eurų per sezoną. 1,2 milijono šiuo atveju, gal net apie tokią sumą kalba eina. Jeigu 7,5 plus 500, tai net ir milijonas... 800, kodėl? Milijonas 300, nes aš skaičiau, kad 7,5 jo alga. Skaitė krepšinio žinios? Jo. jo. Tai va, nu tai gerai, 1,3 milijono. Tai už tokią sumą, čia geriausia, ką tu galėtų atiduoti, Brazdeikis. Fantastika, viskas tvarkoja. Judam toliau. Apie heitą šiaip kalbant, žinai, aš sakau, fanatų tikrai nesukontroliuosi ir ten jų neišauklis ir nepasakysi, kaip reikėtų elgtis. Bet dėl ko mes čia heitinam? Dėl to, kad žmogus pakeitė savo darbo vietą, ne? Iš esmės, kai pradėtume heitin bet kurį, įsivaizduokit, jūsų ten koks kolega iš darbo perėna ne į kitą įmonę, tarkim, ir jūs dabar jį heitinat realiai kažkaip, žinai, jūs jį nušvilpinėjat, kai visi pamatot. Aš suprantu, tu gali likti nepatenkintas kažkoks, ten, čia nereikėjo, žinai, visą kitą. Bet vis tiek tu jam ranką paspausti sutikęs. Nu vis tiek, pasisveikinsi. Taip ir čia, nu koks gali būti heitas, aš dabar, aš nežinau. Agnius va, išėjo, bet po to sugrįžo. Jo. O šiaip tai, kaip pagalvoji, Žalgiris dabar turi tiek pinigų, kad realiai gali pasimti du gerus žaidėjus į skirtingas pozicijas sezono metu, pavyzdžiui, gal kažkas traumuosis, gal reikės kažką stiprinti. Turi daug pinigų už 6,5, nu jeigu taip skaičiuosim, kad tai yra pusė nuo 1,3 milijono, kurie lieka išėjus Brazdeikiui, tu pasiemi Kynano Evansą iš esmės. Kynano Evanso pirmo sezono atlyginimas toksai, teisingai? Jo. Tu du labai gerus žaidėjus gali pasimti. O šitas Žalgiris, kaip jis dabar atrodė Kipre, be Igno Brazdeikio, su vat, lyderystė prieš Zvezdą gale parodžiusiu Lukučiu Liokavičium, irgi realiai dvi paskutinės jo atakos ir pergalė prieš Zvezdą iškovoto, ne? Su visai simpatiška judančiu to pačiu Evansu, kur mes turbūt būtume kirtę lažybas su ko tik nori, kad jis taip dar nežais. Jis jau žaidžia labai neblogai palyginti, jau maloniai stebina. Manekas smaiksto savo, Mitru Longas lošia, nepergyvena, atrodo, tas pats Edgaras Ulanovas. Nu, daug tų opcijų yra. Kažkaip man, vat būtent, kad tas pasirodymas Kipre labiausiai ir nuteikia, kad čia be Brazdeikio visai galima žaisti. Taip, taip, tikrai atrodė tam Eurolygos klubų kontekste. Ir gerų klubų, tai aš sakau, Olimpiakosas ir Zvezda mano vertinimu, tai čia yra dvi top 8 garantuotos komandos. Zvezda pas mane yra top 8. Zvezda tikrai negarantuota. Man tai garantuota. Diskusijų klausimas, bet šiaip, kaip Žalgiris atrodo, tai tikrai tvarkinga. Tai negarantuota, aštunta negarantuota. Garantuota gali kokias keturias, skaičiau Eurolygą. Nu tai aš turiu savo loką susidaręs, kur va čia mano, tip, nu ne loka, bet tipo mano aštuntukas, tai aš juos ten įdėjau, tai nežinau, čia mano garantuota. Tai tas tvarkingumas Žalgirio jautėsi, sakau, Žalgiris gali sau leisti palaukti netgi ir tų atkrintančių NBA žaidėjų, jeigu Žalgiris ryšis rizikuoti, nes nu, matom, kad tos Europoje rinka, tai nu, jinai realiai išgraibstyti tie įdomų žaidėjai, tai nenustepčiau, kad Žalgiris atsisuktų į NBA krepšininkus ir tų gynėjų linija tikrai perpildyta ir net ir be Brazdeikio yra kam žaisti, matosi, kad dar Tomui Dimšiai reikės parinkti, nes jie į formą kaip ir Rolandui Šmitui, kažkiek normalu, kad tai pasėda tos baterijos po visos vasaros, bet buvo, gavo minučių ir Dovydas Giedraitis, sakau, mes kalbam apie Mitru Longą ir Evansą, kaip apie įspūdingą perimetro liniją, bet mes pamiršę esam, koks Lukas Lekavičius gali būti, tai tas turnyras atrodo įpučia to tikėjimo, kad palisėjęs Lekavičius turės laisvą vasarą. Vėl gali būti toks žaidėjas, kaip jisai buvo tame sezone prieš Kazį Maksvyčiui. Ateinant buvo kalbama, kad galbūt Kazį Maksvyčiui jisai sunkiai tinka, bet galbūt pačio Luko baterijos buvo labiau pasėdusios ir su to buvo susiję, kad ir to greičio tiek nebuvo, koks yra svarbus Lekavičiui. Jis tai, sakau, labai džiugina mane, kaip Laurinas Birutis nuo pirmųjų rungtynių atrodo šiemet solidžiai, jeigu pernai tos didelės abejonės buvo, dabar mes realiai
neturime pagrindinio centro, turime du labai skirtingus vidurio palėjus, kurie tinka. Heisas dar solidumo pridės, atrodo, gynyboje, dar atrodo rimčiau atvykęs, nusiteikęs ir Laurynas Birutis, kuris nuo pirmųjų dienų jau žino, ką gali jisai padaryti, žino, kad tai yra net polime ginklas net ir Eurolygoje prieš stiprius vidurio palėjus, tai mane labai džiugino, ką aš mačiau savaitgalį. Aišku, to broko yra, bet tai nu, normalu dar tik rugsėjo mėnesis. Dėl Biručio, žinai, pernai jam pačiam reikėjo patikėti ir suprast, kad jis čia gali žaisti. Ir iš tikrųjų tai nėra tas dalykas, kuris įvyksta per akimirką, per dieną, per savaitę ar per mėnesį. O dabar tikrai tu matai, kad jisai įgyjęs to pasitikėjimo ir jis pamatęs, kad jis čia gali žaisti. Jis čia yra žaidėjas, kuris priklauso šitam lygiui. Jis gal nebus tas, kuris ten lauš kiekvieną kartą per visus, bet pernai, sakau, jeigu tu pernai iš to žaidėjo gavai porą rungtynių, kuris pakeitė rungtynės ir padėjo iškovoti pergalę, akivaizdu, kad jisai priklauso šitam lygiui. Mankas, Birutis, tai žinok, galvoja, kad kaip tik yra tas, kuris kiekvieną kartą lauš per visus. Nu, jis neturi Eurolygui, prieš ką jis galėtų nelaužti, prieš tavarešą vienintelį. Šiaip tai jis prieš visus laužia. Ar tai Veselis, žinai, ar tai kas tik nori. Laužia, bet nebūtinai pavyksta prieš visus. Lemba gerai jam pavyksta. Aš tai jau sakiau vasarą, vat, ko man labiausiai patinka Žalgiris prieš šitą naują sezoną, kad tai yra antro sezono komanda. Ir visi jie jau yra geresni. Tai apie Birutį, manęs visai nenustebino Birutis. Aš dar iš Dimšos laukiu dar geresnio žaidimo, nes manau, kad jis tikrai dar pasprogdins ir padarskys. Lukutis, manau, kad irgi tai blogai žaisti negali. Nu, visa tai jau yra kalbėta. Bet Birutis absoliučiai nenustebino. Aš dar manau, kad jis dar net ir neformui. Tai jis turėjo drumelę vasarą, jo, tai no. Galimai, bet šiaip sakau, jis tik aikštelį jam vis įmeta ant auso, įmeta nesvarbu, kas būtų taip. Prieš tą žaidžią Birutis, tai man taip, patinka. Taip, ta šikna įrėmė, ta šikna atrodo smaili, nėra, kad kažkokia labai, žinai, kaip pas Jebuselė būtų ar Mustafa Fala, kur tikrai jauti, kad jau pareina subinė didelė, tak Šakilo Nil, žinai. Bet jisai taip kažkaip aštriai įsirėžė ir vat. Dūrė. Nudūrė. No. Ir nėra lengva, niekam visi verkia prieš jį. Menikas irgi, menikas patinka, kaip jį išnaudoja, kad jis Maksvitis, akivaizdžiai jiems sukūrėmi deriniai ir jisai be jokių abejonių kalą tą tritaškį, tai tu, aišku, jeigu jisai geriau gintusi, jis manau, kad jisai pas mus nežaistų, norėtų, kad jisai kažkiek solidžiau atrodo to gynyboje ir išsikeitimuose, bet jo ilgos rankos kartais kompensuoja tą lietas kojas. Dėl milijoną 300 dabar. Du dabar jau gal ir žaisti iš tikrųjų po parazdėjį išvarimo, bet taip tu nebūtum turbūt jo įpirkęs, bet man atrodo, kad čia vis tiek yra upgrade'as, lyginant su Kevanau, vien jau matant tą metimo techniką, tai nu, nuostabi. Kevanau, jisai kaip sugalvodavo, kas penktas rungtynės pataikydavo, bet šiaip to stabilumo nejauzdavo niekada, kada Kevanau atakuoja. Kai menikas išmeta, tu jau žinai, kad daug šansų, kad jis įkristas kamuolys. Ir kas, pavyzdžiui, dabar paskutinėse sekundėse su Olympiakos matėsi, reikėjo Žalgiriui tritaškio, išeina penketukas, kuriame yra Evansas, Mitrulongas, Dimša, Šmitas, Menikas. Visi penki metantis ir tai darantis tikrai gerų procentų. 37, 8, ok, gal Dimša praeitais metais met 35, ne, bet vis tiek mes žinom, kad yra puikus snaiperis. Tai iš esmės tai irgi yra ginklas, dar čia galim kažkurį iš gynėjų pakeis Lekavičių vietoj kažkurio iš jų, ne, ir yra metantis žaidėjai. Visus penkis tu gali tokiu atveju išmesti, kurie atakuos iš toli. Tai iš tų draugiškų ten negali daug kažkokių išvadų daryti, čia kažką nugalėjai, kažkam pralaimėjai, ten tikrai daug nesimato tai, kas bus taktiškai, matosi, kad ir tie žaidėjai nesistengia turbūt iš visų jėgų, nesiplėšo, ten ir tas užsivedimas, kas Europoje yra labai svarbus, kai vyksta oficialios varžybos, yra visai kas kita. Ten taip palakstė, pasibandė skirtingus penketus, kažkas kažką parodė, kažkas kažko neparodė. Bet iš esmės jau turbūt laukiam oficialių rungtynių ir beje, mums pradėjus podcastą, Žalgiris išplatino naujieną, kad jau išparduoti visi bilietai pirmasis Eurolygos namų rungtynės, kurios vyks po 2,5 savaitės. Su Belgrado, Cervena zvezda? Taip, o ne. Bet žinai, koks dar yra jausmas geras? Kuo skiriasi praeitas sezonas ir šitas sezonas? Tu žiūri Žalgirį, žaidžiantį prieš Olympiakosą, zvezdą. Jums, nežinau, nėra to jausmo tokio, kur žiūri labai ramiai. Jo, yra šitas. Kur toks net biški mandras prie to teliko jautiesi, kad viskas tvarkoja, mes čia lygivertiškai lošim. Iš karto nėra, kad kaip pat, ypatingai dar tas senasis Žalgiris, 2004, 7, 9, kur tu, nu, viskas ant ribos visą laiką. Čia žinai, čia mes užaugom su tą traumą, su to Žalgiriu užaugom. Tai labai, žinai, kad net toks truputį per prabangos jausmas žiūrėti rungtynės ramiai, kad viskas gerai. Jeigu gaunam minus 10 nuo zvezdos, tai nėra viskas. Dabar jau paleisim viskas. Pas mus laukiam kitų rungtynių, šitas jau nurašėm. Ne, dabar jau tokie laikai, kai tu ir toks Žalgiris, kur tu žiūri ir
Gerai, grįšim, čia ne problema, čia šio laikiniam krepšinį, čia dar ne tiek. Mūsų viduje yra tas top 16 sindromas, žinai, kai ateina, žinai, kad gerai, reguliarui praeisim į top 16, pateiksim ten 0-6 ir baigsis sezonas, tai pas mus tas dar yra likę, bet šiaip tai jo, dar Žalgirį ir pernai, kai po Šilerio sezono tu pradžiai dar nežinojai, ką gali ta komanda, tu su visais tais, kur Maksvyčio ekipai užstodavo į kovą, tu vis kažkaip jausdavai tą kompleksą, kad čia mes vis tiek silpnesni ir panašiai, bet jau šiemet visai kitas jausmas yra, kai antrą sezoną ta pati komanda likusi. Šiaip prieš keliaujant toliau mes turime duoti duoklę ir pagarbą savo partneriams. Aš dar vieną mintį tik norėjau prieš partneriams NordVPN turiu menį. Taip, teisingai. Dar vieną mintį turiu menį. Olympiakosas šiaip galėjo ir dar vieną mintį turėti susilpninti Žalgirį. Tarkim, priejo Olympiakosas mato, kad jie be Sluko ir be Vezenkovo nebėra top 6 ten garantuota komanda. Tai jau top 8 labiau, top 9, tokia, kur jau su visais susilygi vertiškiai, nes dabartinė Olympiako sudėtis, neturint Sluko ir Vezenkovo, nebeatrodo, kad jau ir taip sakydavom, kad tai yra darbininkų komanda. Dabar jau jinai yra konkrečiai darbinis arklys. Ir jie mato, kad Žalgiris pagal savo potencialą yra kažkas prie Olympiakoso. 8-9 irgi komanda Eurolygui. 8-9-10 ta pati lyga. Tai aš manau, kad vienas iš Olympiakosą pastumėjusių mesti pusę lemo, nes Olympiakosas nėra senų laikų CSK, kur iš užpakalio įsitraukdavo pinigus, su dalim jų nusivalydavo subinę, su kita dalim sumokėdavo žaidėjam. Jie irgi turi ribotą biudžetą. Tai jiems pusę lemo kainuoja. Ir aš išpirka ir galų galę paskui Brazdeikio kontraktas nėra mažiukas, jiems irgi. Tai aš manau, kad čia vienas iš buvo susilpninsim savo potencialiai sutiksiamą varžovą kovoje dėl vietos Eurolygos atkrintamosiuose. Va dar čia tokia vakar pasidariau išvadėlę, dėl ko Olympiakosas taip irgi karštigiškai griebė. Ir kitas dalykas, Oli žino rinką. Jeigu būtų galima pakeisti, pasimti Higginsą, dar ką nori, tai jie nemokėtų išpirkos. Jie puikiai supranta, kad jie Žalgirį nuvarys į tą situaciją, kur jie Žalgirį šiuo atveju neturės ką pasimti. Nu, toks. Ja, aš taip skirtai sakau, kad tas kontraktas, kokio jisai dydžiai yra, ir ta išpirka mokama rodo, kaip tik Olympiakosas Brazdeikiu, man atrodo, kad jisai bus vienas tas žaidėjas, kuris turės nemažai kamolių ir tas, kuris bus vienas polimo lyderių ten Olympiakose, tu matai tą komandą darbininkų, tikrai nėra Vezenkovo, nėra Sluko ir tu pasižiūri, kas čia pas jūs tas elitinis žaidėjas su kamoliu, kuris rinks jums taškus, tai aš manau, kad Brazdeikis bus vienas kertinių ten krepšininkų polime, tai tą parodo ir tas gaunamas kontraktas, mačiau vienas komentaras buvo geras, kad Žalgiris parduoda Brazdeikį Olympiakos, o Olympiakos atrodo sumokai už Vasilyje Micičių, tai žinai, čia tokie pinigai suvaikščia. Taip. Ir mačiau, kažkas statė tam visam Olympiakos sudėties gilyje Brazdeikį į atsarginį po Kenano. Ir aš galvoju, tai šitaip, tokie pinigai yra sumokami, kad žmogus Kenaną keistų. Ne, jisai žais starto penkete. Jeigu Brazdeikis užsimanys pamatyti lietuvišką turinį, bei išvykęs į tolimąją Graikiją, jis tikrai, manau, įsigys šitą programėlę. Ne, jis ją turi. Žalgiris, manau, jam įrašęs buvo į telefoną. Faktas, negali žalgiriečiai neturėti NordVPN. NordVPN neturėti, tiesiog. Ir gavęs metinį planą yra. Ir jeigu ne ilgesnį negu kontraktas. Tai jeigu jisai užsimanys lietuvišką turinį, o lietuvišką turinį pamatyti užsienyje ir šitą dalyką patvirtinti gali bet kas, netgi mūsų kolega Julius Embrasas, šiuo metu sėdintis Naujojoje Zelandijoje, sakė, pasakykit, išbandžiau visokį velnį, visus kitus visi blokuoja, NordVPN randa būdą, kaip apeiti ir žiūrėti tą lietuvišką turinį tolimoje Naujojoje Zelandijoje. Net serialo rezidentai su Ramūnu Rudoku gali pažiūrėti? Manau, net ir jį. Wow. Taip. Tada verta. Ir kaip tai yra paprasta, ne? Va, tai yra programėlė, kurioje Europos žemėlapis. Tu nori prisijungti prie kažkurio iš VPN, ok, tu gali paspausti tiesiog quick connect ir tau prijungia, va, mane prijungia prie Latvijos šiuo atveju, ok, man nepatinka Latvija, aš noriu matyti. O tau nepatinka Latvija? Ne, man Latvija labai patinka, myliu braliukas, krepšinis Lietuva, viskas gerai. Noriu, va, prisijungti prie Ispanijos, Barcelonoje esančio serverio, prisijungiu prie jo, irgi labai paprastai prisijungęs, matau kažkokį tai turinį, kuris būtų pasiekiamas tik Ispanijoje. Tai kaip sakiau, šita programėlė jinai yra pasiekiama ant 6 skirtingų įrenginių, ant 6 įrenginių tu gali naudoti su viena paskyra, tai ir kompiuteris, ir televizorius, išmanieji telefonai palaiko įvairias operacinės sistemas, kompiuteriai tiek Windows'ai, tiek Mac'ai, telefonai Android'ai,
iOS'ai, Linux'ai netgi ir jie, netgi ir jais galima žiūrėti. Kas naudoja Linux'us? Programeriai, manau, naudoja. Rimtai? Ja, manau, kad taip. Eik, eik. Programuotojams čia yra operacinė sistema gera? Manau, kad taip. Rimtai? Ne, oh, wow. Nenusimanau, bet spėčiau, kad taip. Tai va, tai iš tikrųjų tai yra mūsų partneris, kuris prie mūsų vėl prisijungė ir žiūrovai mūsų ar mūsų klausytojai turi irgi išskirtinės sąlygas įsigyję NordVPN paslaugą, nordvpn.com/basketnews. Šituo adresu nuėjus gaunate 4 mėnesių premiją prie 2 metų plano. Mietų plano, norėjau sakyti. Taip. Prie 2 mietų plano ir tokiu atveju gaunat ne 24, 28 mėnesių planą. Jeigu jums nepatinka, jeigu matot, kad per tuos metus ar per tą mėnesį, tiksliau, pirmąjį mėnesį, kada naudojat šitą paslaugą, kažkas neveikia, bet taip nebūna. Tiesiog nepatinka, nes naudojat, negražiai atrodo. Neapsimoka galų gale, 2 eurai. Jo, 2 eurai. Tiesiog per tą mėnesį pinigus atgaunat. Atsveikinat, išsiskiriat ir daugiau šiaip, apie tai. Bet man visą laiką įdomu, mes dažnai va, tą sakom žiūrovui brangiam, kad yra 30 dienų pinigų gražinimo garantija. Bet kaip vyksta procesas, kaip tu reikalauji 2 eurų sugražinti? Kaip tai skamba? Tu rašai raportą tarnybinį? Tu paspaudi mygtuką, manau, refund. Ir aš parašysiu refund. Tarnybinį raportą, kad jūs mane lopę vadinat. Kas tai pasakė? Zina. Zina. Taip. Norėjau sakyti Zita. Zina. Zina. Jūs tokia ir esat. Didžgalvė balsas. Karolis priminė šitą praeitą istoriją. Neatsimini? Ne. Tu neatsimini šito konflikto? Ne. Taigi buvo žurnalistė legendinė Zina. Ir 2.11 paskaitas susikirto su visais žurnalistais. Ir ten kažkas ją lopę pavadino. Taip, taip. Jūs mane lopę vadinat? Taip, taip. Aš parašysiu tarnybinį raportą, kad jūs mane lopę vadinat. Ir didžgalvė balsas iš toli. Jūs tokia ir esat. Šiaip tai blogai. Realiai blogai. Nu, tarsime, okay, kad blogai, bet jau dabar jau legenda. Nu, legenda, jo, žinai, klasika. Bet vadint kažką lopę dėl to, kad klausimo blogą uždavė. Ar lochė? Dar blogai. Ja. Tai va, nordvpn.com/basketnews, dar kartelį šią nuorodą pasieksite visus privalumus, kuriuos gauna mūsų žiūrovai ir klausytojai. Šiaip tai yra pasididžiavimas, NordVPN lietuviškas produktas, jeigu sako, kad nieks geriau net Naujojoje Zelandijoje neveikia, o ten veikia viskas, kaip žinia, tai yra įvertinimas. Ir jau kalbėti apie tai, kad ten viską pigiau nusipirksit, YouTube Premium, visokias čempionų lygas ir taip toliau, net neverta, nes tai yra taukšta daug kartų ir kuo ilgiau apie tai šnekam, tuo labiau atrodo, kad meluojam. Žinai, kai daug kartų kalbi, tam, kad taptų tiesa, vat mano močiutė taip kartais mėgsta daryti ir galiausiai tai tuo patikė. Aš sakau, ne, ne, močiutė, tu esi gimus 39-ais, ne 42-ais, žinai. Nu ir nesvarbu. Ant ko baigiam? Ant brazdo. Ant olimpijakoso, jo. Ja. A, nu, gal net nežinau dabar, kaip čia pereit protingiau prie to, bet turbūt prie Žalgirio jau nebeverta labai daug pasilikti, nes gausias vėl visa laida apie Žalgirį. Gal tik taip reikia priminti, kad liko tik savaitė iki Eurolygos iš esmės, nu pusantros savaitės. Kitą savaitę mes jau darysim podcastą, kuriame kalbėsim apie Čempionų lygos startą, tiksliau apie Europos taurės startą, Vulfsai antradienį, Lietkabelis trečiadienį, Žalgiris ketvirtadienį ir visi trys klubai išvykose. Tai kita savaitė bus maks darbinga, plušėsim jo fana. Šią savaitę Basket News'o komanda išvyksta, direktorius mums nupirko kelalapį į Druskininkus, turėsim ir vandens akvaparkę pramogų, ir žaisim krepšinį. Gal net ir tą patį jau kažkokį kažkiek to paties ir velnio lašo. Ir pristatysim fantasy mūsų. Šią savaitę vienas iš mūsų kelionės į Druskininkus tikslų yra padaryti specialų podcastą, kuriame mes sudraftuosim, naudodami mūsų naujo fantasy.basketnius.com fantasy komandas. Tai dabar sunku pasakyti, aš taip galvoju, kad ketvirtadienį, penktadienį jau turėtume tikrai turėti galutinį variantą, gal ir anksčiau. Ai, tas draft, jo, video. Pristatysim. Tai jau dabar galim pasakyti, šią savaitę Basket News'as paleidžia
klasikinį Eurolygos fantasy, tą, prie kurio buvo pripratę, aišku, truputį atnaujinta, bus ir starto penketai nuo šiol, ir šeštas žaidėjas, kitaip sakant, nebeužteks tik tai susirinkti gerą komandą. Dar reikės ir kiekvieną savaitę prieš kiekvieną Eurolygos turą truputį pataktikuoti, ką leisti į starto penketą, nes starto penketo žaidėjai duos 100% taškų, ką sodint ant suolo ir vidury turo po pirmos turo dienos padaryti pakeitimus. Nežaidusius žaidėjus išleisti starto penketą arba pasodinti jau sužaidusius ant suolo. Tai čia bus klasika. Tai yra įprastas fantasy, bet aš labai tikiuosi, kad mes su pasididžiavimu ir vėjeliu įnešim pagaliau pirmą normalų lietuvišką ilgai mūsų lauktą draftų fantasy žaidimą. Praeitą savaitę užsiminėjom testavimu, šią savaitę jis toliau vyksta ir kol kas mums viskas ten patinka, tinka ir netrukus pristatysim. Tai draftų žaidimas, draftų fantasy bus pristatytas ketvirtadienio podcast'e, specialus podcast'as, kaip jį žaisti, kaip ten viską daryti. Tie, kurie jau patyrė, tai jiems pristatinėti nereikia, tie, kurie dar ne, manau, kad netrukus įsimylėsit. Buvo klausimai, mačiau ir praeitą savaitę Q&A podcast'e, kuo tai skirsis nuo Eurolygos turimo drafto žaidimo. Tai pagrindiniai dalykai yra du. Kokie bus mūsų pranašumai, mes turėsim automatinį draftinimą, tai ne rankiniu būdu komisaras į kelinės žaidėjus, o bus auto draftai, kur sistema tiesiog tau duos 90 sekundžių įsirink žaidėją, pats paspaudi, kurie nori, klink, atsiranda pas tave ir eina draftinti kitas lygos dalyvis. Tiek per kompą, tiek per telefoną, viskas taip. Labai aiškiai, tu renkėsi iš sąrašo žaidėjų, matai visą eilę, kada kas renkasi prieš tave. Tiesiog taip, kaip turi vykti live draftai, o ne kažkokiu tai offline būdu. Jo, bet dar gal nelazdavokim labai dankės to, nes pats suprantai. Nelazdavo, tiesiog taip turi vykti live draftai. Taip. O kitas dalykas, tai mes turėsim taškų skaičiavimo sistemą, kuri mane asmeniškai privertė įsimylėti apskritai Eurolygos fantasy ir kurios dankės tas nebeturi. Tai yra alternatyvi taškų skaičiavimo sistema. Galės lygos komisarai, privačios lygos dalyviai pasirinkti, kaip jie nori, kad taškai būtų skaičiuojami. Ar standartiniu, senoviniu būdu, kas nėra blogai, kur tiesiog žaidėjų naudingumo balai tą savaitę susumuojami ir tai yra tavo fantasy komandos rezultatas, ar alternatyviuoju būdu, tai yra, kur tu gauni papildomai 10 taškų už dvigubą dublį, kurį surinko žaidėjas, 30 už trigubą dublį, jeigu taip atsitinka, pusantro taško, tarkim, gauni už vertingesnius krepšinio elementus, kaip perimtas kamuolys, blokuotas metimas, minus ten pusantro gauni už klaidą, minus 5 gauni už 5 asmeninės pražangas ir taip toliau. Tai toks įdomesnis truputį. Ir man atrodo, kad labiau pagalvoti draftuojant verčiantis taškų skaičiavimo modelis, kuris man labai patinka. Jo, čia toks anti-blindstrubas, ne, galima pasakyti. Jo, bet čia yra priešlaidis blindstrubui žmonėm, kurie viską išskaičiuoja, toks, aišku, jis ir šitą laimės. Tas ir blogiausia, žinai, kad tu, kurie anti-blindstrubą, vis tiek gaunasi blindstrubas. Tai mes turėsim savo privačią lygą ir blindstrubas ją jau trečius metus prašosi, aš parašiau šiemet Nedui atvirą laišką, kad Nedai, ne. Nes mes tavęs bijom, paprasčiausiai. Čia nėra, kad tu ten negali, nespėjai. Ne, mes bijom ir nenorim. Nu, nes tai yra kiborgas. Du kartus iš eilės jisai laimėjo klasikinį mūsų fantasy. Nu, palaukit. Viską paspirtuką pasiebė, planšetėm pasiebė. Pasisėdim. Mes basi. Ta prasme, nu, tai vėl, nu, tai draftas tai yra kitoks. Draftas, žinai, yra jau iš savęs yra vien kitoks, kad neturi visi to patie žaidėjo. Nesvarbu. Vienas žmogus turi vieną žaidėją. Tai žai, su blindstrugu. Iš planšetės, ne. Jeigu tai yra be pinigų, viskas gerai. Jokiais ateis. Šiaip pažiūrėjau, temperatūrą trečiadienį Drusininkos rodo 25 laipsnių šilumos. Jūs galite patikėti? Nu jo. Rugsėjo 27. Eisim į ežerą. Vau, wow, mes eisim audizis, realiai. Vakar jūrai maudys. Lekšas ten vat vietų žinomus pavydžios. Cool. Jo. Jo. O šiaip tai va, apie LKL gal dar kažką, ne? Galim perėti prie LKL, tik dar jeigu paliekant tą turnyrą Kiprė, tai man buvo, mes kam, kad čia draugiškos rungtynės, visi rotuoja normaliai, bet tu pasižiūri, kaip Zvezda rotuoja blemą, tai man gaila Roko Gedračio, dabar 7 minučių žmogus per 2 dienas sužaidė, tuško ten nuvarys vėl visus iki naujų metų. 7 minučių. Tai dar neturi šito veikėjo. Šabazas nežaidė ir Milošas, jo. Bet vis tiek ten matos, kad Gedraitis turės visišką pasitikėjimą ir nu, aišku, kodėl jis ten nuvažiavo, tai būtent dėl trenerio pažįstamo. Jis taip pat žaidė Baskonį ir atsiskleidė prie Duško labiausiai Rokas Gedraitis. Tai nu, akivaizdu, kad šiemet vėl turės rimtą sezoną. Bet nu, važiavo dėl trenerio. Nu, bet pas Duško visi, kas žaidė, nu, visi kosėja iš esmės. Nu, aš nežinau žaidėjo, kuris nekosėtų žaisdamas pas Duško. Bet tai Gedraitis grįžta, pasireiškia gerai. Tai.
kas yra? Braitis nekosiojo, na, nežinau, aš nustepčiau, jeigu jis nekosiojo. Tai kodėl jis grįžo, tikrai ne dėl fantastiškos Serbijos? Gal ir dėl fantastiškos Serbijos. Gal tiesiog neturėjo geresnio varianto. Nu, ta prasme, nu, jis jau tikrai buvo atsikandęs duško. Nu, jau kas, bet jis tikrai buvo atsikandęs jo. Bet reiškia ne taip, jeigu tu grįžti vis tiek. Nu jo, yra tų variantų, tai nėra, kad vienas variantas būtų jam. Nežinau, gal tikiuosi. Tarp kitko, va dar šią savaitę, ką reikėtų pasakyti, jau rytoj tiksliau, Antalijoje Jonava žaidžia su Strasbūru čempionų lygos kvalifikacijos rungtynės. Šią savaitę, jeigu įvyktų stebuklas, nesusipratimas, Monai ir pasaulio pabaiga, Jonava patektų į čempionų lygą, kur žaistų C grupiai su Tenerife, Darušafaka ir VEF. Bet kad taip atsitiktų, tai Jonava turi nugalėti rytoj Strasbūrą. Tarp kitko, Strasbūro sudėtis aš taip pažiūrėjau, okei, tai aišku yra geresnė komanda, tai yra Prancūzijos lygos komanda, turi Poli Lakomba, bet daugiau ten, nu, keli legionieriai pusė velnio, bet tikrai jokių superstarų ir pona Hugo Invernizzi, kuris ten žaidžia po 27 minutės kol kas Prancūzijos lygoje per dviejas rungtynės. Tai kai Hugo Invernizzi pas tave lošia 27 minutės vidurkį, aš jau keliu antakį, ar tikrai pas tave stipriai sudėtis yra. Nes jeigu Invernizzi stipriai per metus nepatobulėjo, o kiek žinau, jam ne 15, tai gal taip greit netobulėjo, tai jis nėra geras žaidėjas. Nekalbu apie tai, kad Jonava rytoj laimės, kalbu tik apie tai, kad Strasbūras, nu, iš sudėties bent jau netrodo kiburgai. O Jonava, kaip ir praeitą LKL sezoną, taip ir šitą, kažkokiu būdu, aš vis dar nesuprantu kokiu, pradeda neblogai. Aišku, ten tie varžovai, kurios nugalėjo, irgi ne elitas, bet, nu, mažiai namuose, nu, pusiau namuose, telšiuose, tikrai laimėt norėjo, Jonava vis tiek išvykai laimėt sugebėjo. Tai va, tai Jonava žaistų su Strasbūru, tiksliau žais tikrai rytoj. Jeigu pavyksta laimėti, tada aš pakeliu antakius, nes ketvirtadienį laukia potencialiai silpnesnis varžovas už Strasbūrą, Suomijos kažkokia šut komandėlė ir Izraelio pusė velniuvio komandėlė kažkokia, tai tokia, žinai. Ir tada, jeigu pavyksta laimėti ketvirtadienį, laukia finalas, nu, pagal tai, kaip ten viskas susidėlioja, greičiausiai Obradoiro komanda iš Ispanijos. Tai jau būtų toks rimtesnis. Marikum. Tiesiog neįmanoma. Nu. Tiesiog neįmanoma. Tiesiog FIBA Europos turėjo žaisti Jonava. Jo. Tai va, tai, nu, ovnuš. Nežino. Žinai, Šeškaus, supranti, kas yra? Šeškų tu kiekvieną kartą nurašęs, tu visą laiką gauni per straublį. Aš tai palinkėsiu, kad ketvirtadienį galėtų tiesiog nueiti išsimaudyti Antaliją į jūrą. Nebereikėtų jiems čia dėl kažko tai kovot. Nu, bet jie vis tiek vėl neblogai žaidžia. Mes ką tik sakėm, kad jie neišeis į play-offus, jie sustartuoja. Va. Aš jau, kad išeis. Bet laimėjo prieš silpnesnės komandos už save tiesiog. Bet išvykoj. Telšiuosi, taip. No. Telšiai, taip tvarkingai tas apšvietimas, ta salė pavertė kur kas atrodo gražesnė, negu jinai buvo NKL. Man tai halės jausmas iš karto, kad aš iš sporto halės žiūriu rungtynės. Žinai, sakau, kiek visgi vat lemia apšvietimas. Daug apšvietimo ant parketo, mažai ant tribūnų ir tada nesimato, kad ten ir ta salytė tikrai maža. Šiaip tikrai simpatiškas vaizdelis, bent jau per teliką žiūrint. Ten tos langus, man atrodo, esmė buvo uždengti, nes eidavo dienos šviesa tiesiog ant parketo. Kaip matės dabar Kiprė, kai žaidė irgi antrojako kampe, kai stovėdavo saulė, hebra jie kišviečia, kažkur langai neuždaryti. Va, o vakar tai nusivilkau į šitus Kėdainius pažiūrėti rungtynių, kažkaip su Gintare turėjom tokį pusiau laisvą vakarą. Tai kodėl ne į krepšinį Kėdainius, ar ne? Nu, Nevėžis su Rytu žaidė. Ai, galvoju, reikia iš arti pažiūrėti daug naujokų, visa kitka, vis tiek visą sezoną kalbėsim. Kaip ten ką. Nu ir blemba, aš nok nesu matęs geresnio dublerio, jeigu būtų filmas koks nors, kur Teodosičiui reikėtų dublerio, tai aš neatsimenu vardą. Lovrė Bašičius. Lovrė Bašičius. Nu, aš nežinau, ar jisai jį kopijuoja, Teodosičių. Bet ir šukuosena, ir eisena, ir tas purtimas. Ir tas toksai visą laiką toks mini depresija veidė, žinai, Ir metimas, ir pasas, aš nekalbu apie kokybę pasą, bet pasas yra Svaru paduotą. Visiškai AliExpreso Teodosičius. Vat nusipirkai atvažiavo toksai, žinai, nuotrauką atrodė vienaip, gavai gal kitaip, bet labai panašu. Absoliučiai, žinok, ir jis pažiūrėjo. Pritariu, žiūrėjai panašus. Kruatijos lygų atlikdavo pernai po 9 asistus. Aišku, ten loždavo po 90 minučių per rungtynės. Bet... Kruatija lyga turi? Jo. Chorvatija turi. Kroatijos nacionalinis čempionatas, Chorvatija vadinasi.
Ir supranti, ir tikrai, nu, man tai jisai, wow, galvoju, nu, čia Teodosičius. Dar jeigu per pertrauką supešė, tai iš viso Teodosičius. Nu, bet šiaip gerai, jisai, nu, dar, jo, toks jausmas, kad jo komandos draugai tiesiog ne viską supranta, ką jis nori padaryti, žinai. Ten tas Vinio okuoja, gauna tą pasiūką, nes nesugraibo, žinai. Žinai, su Milošu žaist vis gerai iššūkis. Ne visi tai gali. Taip, taip, bet šiaip įdomus bičias, bet jis bet toks man visai patiko. Nu ir Justinas Marcinkevičius, blemba. Aš pat žiūrėčiau kaip žiūrovas dabar irgi. Kas? Justinas Marcinkevičius. Karjeros rungtynės vakar, gal 22 taškai, dėjimas su bauda ten gale, žinai. Nevėžis galėjo laimėti. Ten, žinok, ėjo taškas į tašką. Rytui ir vėl su Nevėžis sunku, kažkodėl. Nėra žagaro, nėra nieko, vis tiek Nevėžis kažkaip tai lošia tą kažį, žinai. Vakar nustebino, tikrai atrodo, kad pasikeitė Kėdainių komanda, bet rytas vargsta. Po rungtynių Žibėnas kažkodėl pradėjo kalbėti, kad norim paneigti gandus, kad Arnas Velička yra... Kokius gandus? Kokius, kas čia kalbėjo? Kur? Aš klausau visus podcastus, skaitau visus straipsnius, net krepšinio žinias LT. Aš sakau, aš, mano pirma mintis buvo kažkas kažkur pakalbėjo, nes aš nieko neklausau, ką kiti kalba, ir mano, tai va, aš paklausiau, tai koks čia kontekstas, kodėl jis apie tai pradėjo kalbėti? Tai nieks niekur? Aš nežinau, tai aš pasakė, kad noriu paneigti gandus, kad Velička yra sunkiai treniruojamas. Taip. Ne, sako. Kur gandai buvo? Jis yra labai gerai treniruojamas. Aš nežinau, gerai, kur... aš tai noriu paneigti dabar gandus, kad Jonas yra turkas. Nes tikrai, man atsibodo tai. Ne. Diena iš dienos aš girdžiu tą patį, kad tu esi turkas. Ne, tu esi lietuvis. Ne, tikrai ne. Taškas. Taip. Tai jo. Tai va, tas keistai man nuskambė. Bet žinai, kokius aš gandus noriu paneigti. Jis dažnai... Velička Trajako nepataiko. Va čia tai buvo melas. Aš galvau, kai pradėjo kalbėti spaudos konferencijai Žibėnas apie tai, galvau, sakys, norim paneigti gandus, kad Velička negali pataikti iš toli. Tas būtų geras bairis, gerai skambėtų, o šito tai nesupratau po to. Nežinai, jeigu apie tai nieks nekalbėjo, tu apie tai pakalbi garsiai, tada apie tai visi kaip tai kalba. Kur kas labiau negu būtų. Yeah. Nu, bet nežinau, šiaip Žibas tikrai jisai supranta, ką šneka, Žibas, kuris apgalvoja labai stipriai, ką šneka. Tai gal kažką mes praleidome. Gal čia yra kažkokia potekstė, kurios mes nežinome. Ačiam Veličkiai gal buvo skirta, žinai. Gal jisai atsinešė į treniruotę. Žinok, treneri man ten sakė fanai, kad aš sunkiai treniruojamas. Žinai, nu pavyzdžiui. Tu sunkiai treniruojamas. Fanai praeidami reikia Veličkiai gatvėje. Aš tikiuosi, kad pas mus komentaruose YouTube'o tikrai yra žmonių, kurie pakomentuos. Visgi toks būrį žmonių žiūri, tikrai supras, apie ką čia buvo kalba. Gal Urbonas Kosove kažką podcastą turi jau. Jau serbiška. Taip kitko, Urbonas, žinot, kad grįžt į Utieną bus tos Europos Šiaurės Makedonijos čempionato garas. Kosovas dalyvauja Šiaurės Europos lygoje, taip. Tai va. O Velička nustebino ir tai panašu nebėra atsitiktinumas, jisai žaidžia jau antras rungtynės su geru trajakų pataikymu, vakar 4 iš 7. Nu čia solid. O pirmose rungtynėse kiek sumėtė? LKL. Ne 4 vėl buvo? Patikrinti. Pirmose buvo 1-4. 1-4. Ai, tai gal friendly game'as kažkuris buvo, kuris 4 įsivarė. Vulfsam gal reikėtų Wolfsam pračekinti. Jo. Nu, ir čia daug ką keičia. Nes kai tu jau nebegali prie Veličkos rizikuot, kaip kad anksčiau visi galėdavo, jau tu turi klausauti kitaip elgtis, bėgti prie jo, reaguoti. Jis turi tada tą savo mylimą ginklą, prasiveržimą, o veržęs tai jis gerai. Jis vienas iš tokių jau įdomesnių šito amato specialistų Lietuvos krepšinėje. Tai aš jau vakar mačiau kelis tokius atvejus, nu vieną tiksliau įsidėmėjau, kur jau prie Veličko šoka labai agresyviai klausauti ir jisai tada tiesiog penetruoja į baudos aikštelę ir bauda ar taškai, žinai. Va čia jau gali būti įdomesnis Arnas Velička, kokio mes labai ilgai laukiam, jeigu tikrai nebus taip, kad po šito podcasto jis pradės nebepataikyti trajakų vėl. Žinai, man tas jo metimas, tritiškis, yra labai panaši situacija su Brazdeikiu, kur tarsi neturėtų pataikyti, bet jis taip savim tiki, kad jis pataiko kur kas aukštesnių procentų, negu jo technika sakytų, kad jis turi pataikyti. Ir jis yra tokį pataiko Veličko ir tokį, ar pirštukus kažkaip padaro, palauk, kaip čia tai 3 būna, taip, ne? Ne, palauk, kaip padaryti 3 pirštus, lėkšai? Tu čia ir padaryti. Ai, va, jo. Bang, ta pravaro tokį, žinai. Nebus pasitos stabilumo, bet kad jis pataiko, tai aš sakiau, tik tai sakau, jei jis turi mes laisvas, jeigu jis įmeta po driblingo stebekus, tas procentas ir krenta žemiau 30. Kas dažnai būdavo ankstesnėse komandose, dabar jeigu jis yra geroj sistemoje, pasiryta viskas aišku, kaip turi judėtas kamuolys, tai jis tų metimų daugiau laisvas išsimės. Aš tai jį atsimenu Prienuose, kad jau nuo jo atsitraukinėdavo žmonės. Gal psichologiškai buvo. Jau ta prasme atsukdavo jam nugarą ir gėlių padodavo pokštį ir šampaną. Mes tumta. Prašau. Prašau. Nu.
Nu. Tai jo. Tai kaip duala Nevėžiai buvo toksai irgi veikėjas. Kur Šulskis atsisukdavo, pasilenkdavo ir kaip Džimas Keris su Subinė pradėdavo kalbėti, žinai, į dualą metant šitam trajeką. Kaip žinai, pats žaidėjas supyksta, kai taip daro prieš jį, kai visiškai ignoruoja jį prie tritaškio linijos, tai pačiam žaidėjui, nu, žiaurus pyktis viduje yra ir jeigu jis dar nepataiko, tai save drožia iš vidaus. Jo. Kas dar iš ryto šiaip aktualu ir svarbu, jie vis dar lošia be Radzevičiaus ir be Echodo, tai ir be Echodo jie žais dar sakė Žibas mėnesį. Aš taip manau, kad jisai turėtų ant Žalgirio rungtynio, ne, prisikelt. Spalio antroje pusėje, Echodas grįžta, Radzevičius lapkritį. Ai, tai dar anksčiau gerokai. Jo, o Radzevičius, kaip suprantu, dar gal net ir 2 mėnesius gali nežaisti. Lapkričio vidury, sakė. Jo. Anksčiausiai, neskubės su Radzevičiumi. Nu, bet gerai, Erdžiai Kaulas atrodo visai toks smagus tikintis vyrukas, išeina į aikštelę, prieš trečią kėlį išeina, iš karto tik, čia aš patiriau nelabai moku, bet jis patyli, pasižiūri į dangų ir tęsia rungtynės toks, žinai, dvasingas bičiukas. Delaurieras toks neryškus dar, kažkaip galvoju, kad kai nėra Echodo, turėtų matytis Delaurieras, bet jis iš vis nepastebimas buvo vakar. Gynybinis toks centras, daug polimetrų būt ir nedarys, bet rytui gal ir reikia šalia Echodo tokio gynybinio, kur pernai buvo ten kairys, gerai tas atkarpas žaisdavo, tai Delaurie, man atrodo, panašiai bus, tik tais daugiau gynybinis žaidėjas. Nu, o žinai, dar aišku, Normantas ateis į formą, nes manau, kad tie, kurie pasaulio čempionų lošia, dar tokie irgi. Masiulis šiaip žiauriai patinka. Prieš mirtinį. Ir jo, Masiulis yra patobulėjęs. Pasitikėjimas grįžęs, sutvirtėjęs kūnas, esminis turbūt pasikeitimas, kad šiemet jis turbūt žais didesnę dalį sezono 5 numerių negu 4, pernai jeigu jis būdavo nukrūstas į kampą ir padarytas toks stretch four, bet tas stretch four labai retai pataikydavo, tai šiemet jisai daug universaliau atrodo, sutvirtėjęs kūnas, pasitikėjimas sugrįžęs, tai dėl Masiulio smagu tikrai kaip jis atrodo tas vizualiai, vien jau tas jo pasitikėjimas ir nes pernai jis tiesiog buvo atrodė sužlugdytas žaidėjas, toks kuris jau pats savim nebetikė, tai šiemet visai kitas vaizdas, tas man patinka. Ja. O tu jau komentavai LKL? Ne. Komentuosi? Komentuosiu, kad nors. Per Gautris, ne? Ja. Kas dar per Gautris? Stalgaitis? Kubilius, Gedrius, Žilva. Aha, bet ten dar kažkoks yra vienas bičiukas. Tai kartais atsiranda, kai nėra toks, kad grinai baigtinis sąrašas komentatorių, kas Petrikas pasijungia. Bus, Petrikas, bus, va, bus, bus... kas yra Petrikas? Erikas Petrikas. Čia kur sekundės bankas su... sinešė. nežinau, ar jis toks rimtas vyras. Mhm. Bet jisai Petrikas, jisai man atrodo, gal komentuodavo moterų lygą, nežinau, nenoriu prisikalbėti. Man atrodo, bus, kada pasijungs ir Danas Kriaučiūnas, nes kada nu, būna tų tokių lokacijų, kada nėra patogu tiesiog nuvažiuoti jas, tai būna tokių žmonių, kurie padengia iš tos vietos. Mhm. Okay. Tai va, dar vakar pažiūrėjau Šiaulius su šitu Neptūnu. Šiauliai pasiėmė tašką. Neptūnas neįtikėtina komanda. Pirmose rungtynėse sumėtė 18 trajakų, antrose LKL rungtynėse 1. Ir tą patį jau, kai reikėjo traukti Subinę, Deividas Gailius tranzicijoje paleido per rankas tokį. Ir Kipsas pirmos rungtynės atrajakų ten kiek? 7? Nu. Ne, o dabar baudelės. Kiek? 5 prametė? 6 prametė? Pirmas 6 prametė, man atrodo. Nu, sakau, blemba, niekada netikėjau žmonėm, kurie sumeta per 7-8 metrų, išskyrus šitą Bosnijos Hercegovinos, Steletovičių. Tas tai viskas aišku, ten gerai, ar Dvardončičius koks nori, žinai. Bet šiaip, jeigu tu iš niekur nieko tiesiog iš 7-8 metrų metai vienose rungtynėse, tai kodėl tu nežaidi Barceloną, jeigu čia gali stabiliai taip daryti. Nu, faktas, kad stabiliai taip nebus. Tai ateity mes apie Gipsą kažką daugiau, Giksą kažką daugiau žinosim. Bet šiaip kalbant, ar mums nereikės krautis savo atgailos krepšelių, kuriuos mes turime pasiruošę čia kambariukę, užsipilt kūro į Karolio Lincoln, Lincolną. Kodėl su mano mašina mes tiek daug užnėjom? Neturim daugiau kitų mašinų. Ir tavo gražiausia. Okay, ačiū. Patogiausia, blema, ten sėdynės, amerikoniškas. Aš sakiau, kai Karolis pardavinės mašiną, aš nusipirksiu jo tą sėdynę, nusivėšiu į kaimą, pasidėsiu, tiesiog sėdėsiu, žinai, kaip... Nes iš manęs pirks be sėdinių tas mašinas. Jo, jo, aš kaip rednekas ten, žinai, kaime sėdėsiu tą savo tą, žinai, mašiną sėdynį šimtoj. Bet žodžiu, kad šiandien man Metropolio, kolegos iš legendinio restorano Metropolis parašė ant mano lango tokį raštelį, kad nemoki parkuotis, gal tau iškviest policiją ir pasirašė Metropolis. O viskas buvo paprastai. Aš atvažiuoju į savo parkingo vietą, fūrą didžiausią parkingo vietą, jis stovi su konteineriu, supranti. Mm. Ir sakau, galit patraukti tą savo fūrą, žinai.
Tas sako, a mne nada tiem biryt konteiner kažką, žinai, sakau, kada, teper, gde, zdes, harašo, sakau, budu ždat. Laukiau, laukiau, nesulaukiau, su to konteinerio nepastatė, ai, ir aš šalia jo palikau, bet tas šalia jo, nu, kaip ir mūsų vietoj, bet kaip ir biškai išsikišus mašta, žinai. Nu, ir viskas, nu, tai atsiprašau, metropolį, nepyk. Tai va, bet mano mintis, kur pabaigt atgilauti į Šiaulius reikės važiuoti. Iš esmės, kelia klupščiau, tai aplink areną. Neskubėk. Nu, šiaip ne, tikrai skubėti nereikia. Jo. Nieks nesakė, kad Mazuras gaidys. Sakė, kad 3 metų sutartis yra įtartinai didelė ir rizikinga. Taip tiesiog buvo pavadinta blogų kontraktų treneriui, kuris pasirašytų su tavim ir metų sutartį. Nes jis, tai jam čia aukščiausia karjeros stoteliais nėra geidžiama prekė labai Europoje, kad jam duot 3 metų kontraktų. Ja, tai ne, tik apie tai, o šiaip sėkmės jam. Čia aš labiau šaržuoju. Ja, ja. Bet 2-0 startas, aišku, tikrai nėra tas, kurio tu galėjai, žinai, iš jo tikėtis, bet pradžia sezono mes atsimenam tai pačioj Eurolygoje nelabai kažką gali ir rodyti. Ne? Pernai Feneris per pirmas 10 rungtynių atrodė, kad čia bus nebejotinas čempionas, paskui kapanojas dėl play-offų. Bet šiaip tikrai komanda, kuri nustebino. Man tai pavelka patinka. Blemba, LKL'o Jusufa Falas, aš jį toliau, aš nepraleidžiu dabar Šiaulių rungtynių. Jis atrodo nieko nesugeba, bičias tik tai stovėti ir po košė, bet jis pakankamai judrus yra. Ten apie metimą kažkokį išputėkis. Apie metimą kažkokį iš vidutinio, ten turbūt kalbos nėra. Bet po tą kašę jis ištėsė tą savo plūgus tuos. O baslykus? Tuos Danielius baslykus du. Ir viskas, ir tu jam nieko nepadarysi. Toks, nu, bet matos, kiek LKL'ui nedaug reikia, tu pasiėmi bokštą, kuris ten neaiškus jau ūgis, ten vienur 2-4, kitur gal ir 2-20 gali atrodyti, tu pasiėmi Lietkabeliui netikusi bolerį Deivisą, ar tu visiškai keitiesi savo veidą? Okay. Deivisas dabar irgi naujai gimęs taip, vakar atrodė. Taip, tu pasiėmi vieną žaidėją. Tais Juventus irgi tokiam lygis, jis galėjo siausti, Šiauliai tokia komanda, kur ten nereikia dėlės sistemos, tu daug gali siauti su to kamuoliu, tai Deivisas labai gerai tinkamas. Jeigu Šiauliai išlaikys iki sezono pabaigos, tai automatiškai tas tavo komandos pajėgumas ir keičiasi. Jo nebuvo prieš Vilkus, būtų buvęs prieš Vilkus Deivisas, tai manau, kad pas Šiaulius ir būtų tas 2-0, o ne 1-1. Tai faktas, tai ten tik tiek ir te trūko. Tai va tokį Deivisą pasiėmė. Tas pats Torpas gerai atrodo Šiaulių, jie su legionieriai šiaip yra pataikę, tai va, Torpas blogai. Bet vat Volkeris vakar nežaidė, tai automatiškai tu irgi, man atrodo, 2+1 pasirašys su Volkeriu. Ten nebuvo paprastas kontraktas, o jis jau vakar nežaidė, nors buvo registruotas mačiui. Mhm. Tai tie kontraktai įdomesni tokie buvo tarp sezonių, bet sakau, LKL'o toj viduriniai lentynui nedaug reikia, kad tavo pajėgumo balansas labai pasikeistų. Pasiemi vieną žaidėją gynėją, kuris yra LKL lygių geras gynėjas ir tu automatiškai gali laimėti tokias rungtynės. Na, aš jau dabar matau, kad šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje tarp vidutinių komandų bus labai daug sekso ir aistros. Pažiūrėk, tu dabar nebelabai ką galėsi prognozuoti, kai lošia Jonava, Utena, Šiauliai, Neptūnas, M-Basket tarpusavyje. Nu, lygiai taip pat kaip ir pernai. O dar čia paskui nežinia, kas kur traumuosis, kaip kas įsižais, kaip tie patys Vulfsai atrodys, ar nebus vidutiniokai. O gal bus tarp lyderių. Kas čia iš vis dabar nesusipratimas visiškas yra. Kas yra tik tai aišku, bent jau man asmeniškai, kad nu, dėl 2 komandų nepateksinčių atkrintamasis, manau, kad mes jau galim pasirašyti po, nežinau, paskolom, leasingais ir ko tik nori, kad Nevėžis, tai yra pieno žvaigždės ir Gargždai 100% nepateks į atkrintamasis. O, nu, pažiūrėsim. Man aš tarp ten dedu Nevėžį kol kas drąsiai, bet Mačiulio keliai nežinome. Bet, žinai, dar užsiminė apie tą pavelką. Kas yra tu su kapus? Su mano dviračiu gal ne. A, jau tampa. Vakar Neptūno tas aukštas kemantras numeris, kur man iš pradžio atrodė, kad Valdas Vasilius grįžo ir pasiėmė savo kemantrą numerį. Rutherfordas. Bet pradžiai, žinai, kai tu žiūri per telikiuką, mažiukas ten laksto, panašaus tokio sudėjimo. Kiek jisai kartų po to pavelka lindo ir gavo blokų? Lindo. Aš pažiūrėjau, dabar jisai lindo, 5 blokus vakar gavo. Manim palindo. Vakar žmogus gavo 5 blokus. Čia turbūt turėtų būti vienas kažkoks tai antirekordų. Ir toks, kur žinai, nu, ar tu tikrai nejauti, kad prie tavęs yra greblys 2-20, kad galiausiai jis tave kažkiek tai baudžia? Proto čia nėra, tai galima pasakyti. Jo, tai tas įdomus buvo variantas vakar. Šiaip, mes jau praeitą savaitę, aišku, apkalbėjom kažkiek taip, bet per tą savaitę kažkiek daugiau informacijos išlindo apie Žagaro ateimą į Vulsus, kažkiek daugiau skaičių, daugiau faktų. Čia ir kolegos iš kitų šalių ten daugiau tokius pletkus skelbė, kurie galbūt nėra visai teisingi. Tas irgi toks
Twitterio žurnalistas yra italas Luka di Alessandro, jis ten toks, nu žodžiu, irgi kaip krepšinės žinios, kur susikūrė dalį faktų. Lema, kokie gražus itališki vardai yra Luka di Alessandro, seniai. Čia fantastika. Labai gražu. Jo, bet, Andrija Činčerini. Jis teigia, kad pirmais metais Žalgiris uždirbs 270, iš kurių 108 mokės Vulfsai. O... Ne Vulfsai, Vulfsai. Vulfsai. Jo. O kitais metais 350-350. Bet tie skaičiai, bent jau sako mūsų kolega Donatas Urbonas, kad yra kažkiek didesni. Vulfsų mokami pinigai galbūt yra teisingi, bet iš esmės... Donsė šį vakarą buvo tekstas pas mus kome pliusams, kad Žagaro vertė, lyginant su tuo, kas buvo pasibaigus sezonui, ką jam siūlė kai kurie klubai, ne Vilkai, bet kai kurie kiti klubai, ir ką jisai pasirašė su Fenerbahce, pakilo 5 kartus. Eik tu savo. Tai yra tokio dydžio skaičiai. An kiek, an tai kiek... nevėža, jam galėjo mokėti kiek daugiausiai. 70 per metus. Čia neįmanoma. 30-40, nedaugiau. Per metus. Nu, tai va, nu tai taip. Tai va, tai jisai... Tiekite visi 5 kartai. Ne, ta prasme, jis, ką jisai kokius gavo pasiūlymus vasarą. Sezono. Tai galėjo būti kokie 80-90 tūkstančių, tai jisai va, su Feneriu galėjo apie 400 pasirašyti. Ai, kad pasaulio čempas jo kainą pakėlė. Ja, ja. Mm. Galvojau, turi minį visas sezonas ir pasaulio čempas. Ne, tik pasaulio čempas. Nu jo. Ir kaip irgi, kas buvo minėta dar iki pasirašymo, ko Vilkai šiaip savo pranešimuose neakcentavo, bet Žagaras turi išvykimo galimybę. Jis turi galimybę kažkurio metu išvykti atgal į Fenerį, jeigu Feneris matys, kad jam jo reikia. Jeigu su Kalatisu visai nebepavėš. Bet klausyk, aš nemačiau mačio, bet pamačiau skaičius. 2,5 tūkstančio žaidė namie prieš Gargždus, čia yra kosminis skaičius. Tai daugiau, man atrodo. 2,8 gal ten. 2,4,5. Ja. Gal ne tą kažką pažiūrėjau. 2,5 tūkstančio, tai jo. Čia solidu labai. Kaip čia taip surinko? Nu, tai nemaža dalis tikrai darbuotojų. ASG struktūros žmonių, tai nepamiršk, kad ASG yra milžiniška. Aš nepamiršk. Net ir Lietuvos maštaba, žinai. O kitas dalykas, aš tai manau, kad žmonėms ir įdomu buvo. Į pirmas rungtynės... ASG, Vuls ir va, tai ne pažiūrėt, kokį čia šau, kas čia ką, kaip čia, kodėl. Manau, kad dar ir tas, žinok, visai. Aš irgi gal eičiau. Šiaip labai sorio, 2,5 tūkstančio prieš Gargždus. Silpniausia Lietuvos komanda. Tai, nu, Žalgirio arenoje tikrai tiek nebūtų turbūt prieš Gargždus. Manęs tai kiek jis labai nedomino, tiesą sakant. Aš net ir manau, kad jie surinks. Jie yra Lietuvai parodė, kad jie surinks. Man labiau įdomu, kiek jie... Ar, kaip tai komandai seksis gauti populiarumo ir meilės? Ar jinai gaus pagaliau šilumos kažkokios ir realiai žmonių su atributika, nedarbuotojų vaikų, ne šeimos narių, ne ambasadorių ir jų vaikų, o vat paprasto žiūrovo? Ar ateis, ar bus ir kiek jų bus paprastų mirtingųjų, kurie perka biletuksus, atsisėda su atributika, ir nuoširdžiai pergyvena dėl tos komandos. Va čia vat, man bus atsakymas per sezoną. Va tokia metų kelionė. Vuls Vilniui, sostiniai didžiausiam Lietuvos mieste, turtingiausiam mieste. Kiek jiem pavyks vat, su visu to darbu ir taip toliau surinkti žmonių? Mano prognozės yra niūrios. Aš nežinau. Aš manyčiau, kad 200 gal geriausiu atveju. Nu, aš neįsivaizduoju, kaip įsimylėti komandą taip greitai. Bet... Ne, tai greitai niekas nesidaro, žinai, toks paimi tą patį Efesą. Kiek Efesą realiai Stambulė myli žmonių? Kai tu konkuruoji su Fenerbahce, okei, gal tas Rajus, tas pats krepšinio klubas labiau mylimas, kai tu tiesiog, tu neturi kažkokios istorijos ilgos. Efesas pilna fanų turi. Sakykim, bet ten irgi yra suvaroma, žinok, iš Ruklos. Iš darbuotojų. Irgi iš Ruklos nes, nes tai yra du dideli remėjai, tai yra vienas alaus gamintojas, kitas yra draudimo bendrovė, ten turintis 10 000 per abi visų dėjas darbuotojų, tai yra suvarinėjami tie žmonės, ar nemokamai ten gauna kažkaip. Tai yra gana dirbtinis toks irgi tas fanatizmas. Tai nieko keisto, nu, sporto klubom istorija yra svarbi, kad ir kaip žemelis to netiki, bet tai yra svarbu turėti kažkokią tą istoriją. Ir čia yra sunkus darbas, čia nepasidaro nei per metus, nei per dvejus, nei per penkerius. Jo, nebus taip, kad žinai, mylėk mane, mylėk, nu gerai, myliu. Viskas turi būti labai natūralu, kažką laimėt, kažkas su tam turi užaugti ir visą kitką. Nu, čia jau daug kartų apie tai kalbėta, žinai. Tai va, nu, ir plus, sakau, labai priklausys nuo žaidimo kokybės, nes jau dabar tą žaidimą reikės Vulpsam pradėti rodyti. Kitą savaitę jų laukia išvyka ir rungtynės su Paris komanda prancūzijoje.
Tai, žinai, jeigu tu gerai loši, auginiesi ten tą žiūrovą, atkreipi jo dėmesį, bet jeigu tu dar ir blogai žaidi prie viso to fono, kuris jau dabar yra sintetinio tokio, nu tai tada gero nelauk. O Taylorą ilgam, kaip suprantu, prarado, reikės operacijos. Nejaugi. Ne, tai kaip reikės... tik supratau, kad mėnesiui prarado. Tai jo, tai buvo pradžiai tokia žinia, kad jis iki Europos turės grįžt, tai dabar tik spalio gale tikriausiai grįžt. Aš tai jaučiu, Tayloras yra taip gerai visus apipisęs. Prasme, jis pasirašė 3 metų kontraktą, ne? Ne pirmas, ne paskutinis tokioje karjeros stadijoje apipisęs kažkokią komandą. Kiek yra veteranų tai padarysiu. Jis taip dabar gerą tokią turi reabilituką. Vilnius, tvarkingas miestas, visa kitka, žinai. Ir savo vat, visus ten tuos vat, dalykus, kur kažkada kažkur susižeidėjai, dabar jau keli į paviršių ir po truputį remontuoja tą savo mašiną. O tai jis ir realiai remontavosi ten kelis metus jau paskutinis, bet ten realiai netaip krizdavo, nes ten 28 žaidėjai yra, tai ten jeigu toks Tayloras gydosi. Ne Kemdu? Gal ir Kemdu, nežinau, ne, su Olosenu. Yeah. Bet šiaip... Ai, Olosenas skaičiuoja, Kemdu jo. Ir Klavžaras, žinai. Yeah. Bet dabar, kai Vulfs ten... Tie žaidėjai suskaičiuoti, tu matai, kad jau Tayloro nėra tikrai, nes realiai tu nepastebėdavai, kad ten nėra tiesiog. Dabar visiškai kita komanda. No, tai va. Tai va, prasideda mūsų savaitė, mes dar šią savaitę turėsim dovaną mūsų pliusams. Aš labai dėkingas BN Plus prenumeratoriams, kurių turime jau po pradėjo savaitės 6150. Šią savaitę pliusams yra mega dovana. Šiandien į mūsų studiją čia po kelių valandų ateis Žalgirio vienas iš architektų, Kauno Žalgirio komandos skautas Erikas Kirvelaitis, atsakingas bent už dalį žaidėjų, kurios Žalgiris pasisamdė, ir už vieną, kurį pasisamdys, ir už vieną, kurį atleido. Nu, tik stau pardavė. Tai Erikas Kirvelaitis mūsų studijoje bus čia, pokalbis su juo prie aikštelės specialiai visiems pliusams išeis rytoj. Gerai spėjo dabar. Vienas dalykas, kitas dalykas, šią savaitę dar mes turėsim viešą turinį, tai mūsų basketinius fantasy pristatymą ir šešiese Druskininkuose. Lengvai. Terasytėj, plus 25. Jo, šortukai, padarysim draftus. Ir kioniai nebedarysim šią savaitę. Ne, bet dar išėjus viešai, išėjus pokalbį su broliais Lavrinovičiais. Ai, čia viešai, čia viešai. Čia išėjus viešai. Tai buvo renginys, kurį mes turėjom rugpjūčio viduryje. Karolis, tada aš sakiau, pravedė tą reikalą aukščiausių lygių. Aš retai dalinu pagirimus, bet tą kartą aš Karolį taip. Kokius vakare mes dar paskui nuėjom, ten pasidėjom kažkur kokius 3 kartus, aš jam mušiau per petį, praktiškai gal ir apsikabinau vienu metu. Vieno apsikabinai vienu metu, bet jau buvai... Net ir ašara kažkas ištriškas buvo. Tai tikrai, wow, ta prasme, kaip Karolis tą reikalą pravedė, buvo aukščiausias lygmuo ir aš manau, šiandien šią savaitę šitas pokalbis išeis visiems matomas, manau, irgi įvertinsit ir Karolio, ir brolių gebėjimus pakalbėti. Ir šiaip, vat, daug kas jau dabar turbūt, ai, broliai, nafik, tikrai nežiūrėsiu, va čia ir bus didžiausia klaida. Čia broliai buvo gilesni, įdomesni. Ir ne vien, jie tiesiog, jie, nu, aš sakau, žmonės dažnai pamiršta, kokie jie buvo geri žaidėjai ir su kokiais gerai žaidėjais ir treneriais jie turėjo karjerą. Tai vat vien dėl to, manau, kad šitas pokalbis gavosi geras, nes jie kalbėjo apie tai ir daug apie tai. Jo, nes aš irgi buvau tam, tai sakau, turbūt geriausias vasarą girdėtas krepšinio pokalbis. Nu, kur atrodytų Lavrinovičiai, ne? Piguma. Ne. Jie yra gilesni, negu daug kam atrodo. Tik tai, kad personažai kartais verčia, žinai, Bulsai. Bus ir šitas. Bus ir šitas, jo. O ką, ir dar turim atiduot padėką ir nukelt savo kepurės nematomas savo milašiams, kurių šiuo metu yra 11, tai yra Basket Women's LT, tai yra Marius Milaševičius UAB Mačiūnai, Game Room LT, NBA 2K24, Marius UAB Solite, Vytautas Ratkus, odontologas 24.lt, AB AXA, Rolkis, Rolės Transport AS, Mad Market stalo žaidimai, Evaldas UAB Emeritus, Justinas Bakas ir nauja sąskaita LT sąskaitų kūrimas. Naujas mūsų pliusas. Va, vyrukai, tai prasideda savaitė, palinkim Jonavai sėkmės ir atsisveikinam su brangiais žiūrovais irgi beigi jumis. Iki. Geros savaitės. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, tai bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN Plus'e.